ilga kelionė. Iš Palangos iki Molėtų ir dar Vilnius. Liepos 13 dieną tai buvo šeštadienį. Ta diena išvykau iš Palangos, kur mėgavosi Lino Adomaičio koncertų ir be to aš tik pasivaikščioju po miestą, daugiausiai praleidžiu laiką miške, nes man nepatinka minia. Ta diena man reikėjo atvykti į Molėtus, bet iš Palangos nėra tiesioginio autobuso į Molėtus, todėl man reikėjo turėti persėdimą Vilniuje. Iš Palangos į Vilnių kelionė autobusu truko maždaug 6 valandas ir po to Vilniuje man reikėjo laukti keliasdešimt minučių arba beveik 1 valandą. Ir po to autobusu važiavau į Molėtus ir tai truko 1 valandą. Po 7 valandų atvykau į Molėtus, bet labai smarkiai lyja. Ir Molėtuose susitikau su draugėmis ir čia yra draugės namas. Ir čia yra draugės Katinas arba Katinė, jo neprisimenu. Ir net neprisimenu, koks buvo vardas. Bet nesvarbu. Labai miela Katinė. Ir po to draugės mama pavežė mumus po Molėtus. Čia matote ežeras, labai gražus. Ir čia yra galbūt pagrindinė gatvė mieste, ten tolumoje matoma bažnyčia. Vadinasi Šventų Apaštalų Petro ir Povilo bažnyčia. Didelė graži bažnyčia. Čia yra ežeras. Neprisimenu, koks buvo pavadinimas. Bet turbūt tai šis ežeras vadinasi Pastoviu. Galbūt. Koks gražus miestas. Ten galima fotografuotis. Ir net ten yra vieta, kur galima skaityti knygas. Molėtų baldai. Nešvaru. Ir mums pavežė į Molėtų astronomijos observatoriją. Yra labai galingi, dideli pastatai, bet aplinkui yra kaimas. Tik normali namai yra. Buvo ekskursija, bet aš po kelionės buvau labai apsnūdęs ir mano smegenys neveikia, todėl daugumos aš nesupratau. Atsiprašau, kodėl aš negaliu kalbėti apie ekskursiją, bet iš observatorijos buvo labai gražus vaizdai. Aplinkui, man labai patiko ta vieta, ten, kur yra observatorija. Matote, yra geras kaimo vaizdas, kuris man labai patinka. Ir šitie pastatai patys gražus. Matote, geras vaizdas ir geras dangus. Čia labai plati erdvė. Kaip faina čia būti. Man norisi žaisti beisbolą. Aplink observatoriją yra labai didelė erdvė ir kiekvieną kartą, kai matau tokią erdvę, kažkodėl man norisi žaisti beisbolą. Saturnas ir dar aplinkui kitos planetos yra. Marsas yra toks mažas.
Ir čia yra žemė. Irgi maža. Ir po to mes sugrįžome į Molėtų miestą, o kelionėje buvo audra, nes tą dieną buvo labai permainingas oras. Ir po to, pasirodė saulė, kaip matote. O čia yra parkas, didelis parkas pačiame mieste. O labai graži vieta. Wow, labai gražiai tvarkyta. Matote, geras parkas, o tam gražus miškas. Wow, nerealu. Man labai patiko šita vieta Molėtuose, labai gražus vaizdas su mišku ir ežeru. Tik tą dieną mes neturėjome daug laiko daugiau pamatyti Molėtų. Ir dar planavome maudytis, bet negalėjome. O man norisi dar kartą aplankyti Molėtus kažkada. Ir čia yra mano viešbutis šiandien. Prie stoties labai patogu. Kambarys yra, vienam asmeniui pakankamai. Truputį tualetas buvo nešvarus, bet netrukdo. O taip atrodo iš lango. Sveiki, o šiandien tai Liepos 14 diena, jau sekmadienis. Oras yra prastas, bet nelyja, todėl dabar einu pusryčiauti. Jau yra 15 valanda, bet man taip pusryčiauti, nes dar, tik neseniai atsikėliau, kur nors netoli stoties. Taip atrodo laukia šiandien prastas oras. Šiandien nekeliausiu, visą dieną būsiu Vilniuje, pusryčiauti, skalbti drabužius ir taip toliau. O, dar pasvaikščioti, žinoma, reikia. Šiandien nėra karšta visur. Einu avokado, wok ir sushi ten. Šitame restorane užsakiau Royal Tom Yum sriubą. Galbūt tai yra tailandiška sriuba. Kiek prisimenu, nesu dar nevalgęs, o šitos sriubos skonis geras, man patiko. Bet yra neįprastas kvapas ir kai kuriems žmonėms tai smildantis. Tas kvapas kyla nuo prieskonio, kuris yra šitoje sriuboje, bet Tailande dažnai naudojamas tas prieskonis. Gerai valgiau, buvo skanu ir dabar esu jau sotus ir pasvaikščiosiu. Tik prasidėjo lyti. Tikiuosi, kad nedaug lys. Nežinau, ar kažkada esu čia buvęs. Vilniuje, Vilniaus senamieste yra daug vietų, kurių dar nežinau. Galbūt nežinau, niekada nebuvęs šiame kieme. Labai gerai, kad Vilniuje visada yra vietos, kur galima pailsėti ramiai. Matas dainų šventė prieš savaitę. Dabar Vilniuje. Beveik tuščia. Nėra daug žmonių. Dabar geresnis oras ir ne per karšta. Labai patogu. Dabar jau 10 valanda nakties
Bet dabar einu išskalbti savo drabužius. Iki šiol aš montavau video iš lazdijų. Galbūt jau baigsiu šiandien. Bet dabar einu. Turėsiu pertrauką. Einu skalbti. Labas. Šiandien mano paskutinė diena Vilniuje, bet aš turiu autobusą šiandienos 6 valandą. Iki to laiko aš turiu susitikimą su draugais. Palikau savo kuprinę stotyje ir dabar einu į susitikimą katedros aikštėje. Aš per greitai atvykau čia. Dar yra maždaug 20 minučių į susitikimo laiko. Todėl, kur nors čia sėdėsiu ir lauksiu. Ir susitikome katedros aikštėje ir tą dieną maloni lietuviška pora man padarė ekskursiją po bažnyčias Vilniuje. Ir pirmiausiai mes lankomės Vilniaus arkikatedroje. O čia yra Vilniaus katedros aikštės dalyje ir galima girdėti aidą. Ir čia yra Vilniaus universiteto viduje. Tai pagoniškas pasakojimai. Lietuvoje. Tai čia bus antroji mūsų aplankyta bažnyčia, bandysim vėliau suskaičiuoti, kaip aplankėm. Jo. Tai gal paskui, ne? Dabar jau Vieno miesto originaliai besivadinančio, tai dabar Tilžė yra sovietskas. Jo, aš matau. Lietuvių, vokiečių, lietuvių. Žodynas? Pilypas jis pirmasis paskelbė lietuvių liaudies dainas, kaip užrašė ir vėliau čia ir parašyta, kad Gėtė, labai žymus vokiečių rašytojas, savo kūriniuose panaudojo ir netgi lietuvišką dainą. Aišku, perrašė ją. Visada įdomu matyti tokias senas knygas ir smagu pastebėti, kad anksčiau žmonės rašydavo kitaip, truputį kaip lenkų kalba. O tą dieną Vilniaus universiteto viduje buvo kažkoks filmavimas. Iki to laiko nekreipiau dėmesio į altorių, bet matas tą altorių, buvau labai sužavėtas, kad labai smarkiai padaryta. Statybos metu. Nes iš esmės daugiau realiai paskirčių nelabai čia yra iš tų plytų. Tai truputį keistas jausmas, tokiame sename bokšte yra toks modernus liftas. Ir mes įlipome į bokštą. Čia po lifto mums reikėjo įlipti laiptais, labai maži, seni. Ir čia yra vaizdai iš bokšto. Buvo labai geri vaizdai ir aš manau, kad čia iš tos bokštų yra geriausi Vilniaus vaizdai. Buvau labai sužavėtas. Maryjo, za nami prosząca, Maryjo, nasza Twoja.
Ir čia yra Vilniaus šiauriausia gatvė. Na, tai įdomu, kad, nors daug kartų esu buvęs Vilniaus senamiestyje, dar yra tokia vieta, kurios niekada nematas, niekada nesu lankęs. Vilnius yra geriausia vieta tiems, kurie labai smalsūs kaip aš. Iš smalsumo galima vaikščioti po Vilnių. Čia yra bažnyčia, bet yra kavinė, restoranas viduje. Aš tai norėčiau to kartu valgyti. Na, šitame restorane aš valgiau desertą. Buvo skanu. Ir čia yra stačiatikių bažnyčia, kuri yra senamiestyje. Ir čia yra šventintas vanduo. Nežinau, ar tai parduodama arba nemokamai duoda. Nežinau. Kažkas gali man pranešti. Ir čia jau žinote, kokios yra bažnyčios, o aš visada maišau tas bažnyčia, kuri yra Bernardinių ar Šventosios Onos bažnyčia. Ar nemaišote? Man visada sunku prisiminti. Na ir dabar po susitikimo ir dabar reikia eiti į autobusų stotį ir turės autobusą į Alytų. Na, po susitikimo man reikėjo išvykti iš Vilniaus į Alytų. O šioje kelionėje jau buvęs Alytuje, bet paskutinį kartą labai mažai mačiau Alytų. Bet aš pastebėjau, sužinojau, kad ten dar daugiau vietų, kurias reikia matyti. Todėl antrą kartą nuvažiavau į Alytų. Atvykau į Alytų. Sveiki visiems! Neseniai pradėjau YouTube kanalo narystę ir įkėlusiu labai daug video iš Japonijos ir tada galite sužinoti ir išmokti daugiau apie Japoniją. Na, todėl prisijunkite prie mano YouTube kanalo narystės. Ačiū!